Sveiki, aš esu Dalia Murozovaitė, jaunimo teatro aktorė. Gerai, ar galima būtų pasižiūrėti profiliukas jūsų? O dabar jeigu kiek rimtesnį veidą? Irgi profilį? Ne, tiesiog į kamerą dabar rimtai pažiūrėkit. Puiku, įrankytas ar galėtume parodyti? Ačiū. Aš pagalvojau, va čia mums tik toks mažas patėlimas. Koks mažas? Toks mažas, bet aš atsisėdęs, galėčiau pažiūrėti televizorių. Mes reikėtų didesnio, būtų didesnio, didelio nereikia, tai gal mes